Tai Rūta, sakykit, kaip vertinat savo treniruojamų auklėtinių šiandieną pasirodymą? Na, nepavyko iškoti pergalį, tačiau ir lygių skirtumai buvo gana akivaizdus, ar ne? Na, Čekės yra iš tikrųjų stipresnė komanda ir reitingai jų geresni ir 200 žaidėjų pasaulinio reitingo, taip kad sunku, aišku, buvo merginom. Aišku, Eglė Stuckytė gal turėjo šansą ir manau, kad ne tuos du setus tikrai turėjo laimėti šiandieną. Bet kažkaip sunkiai po servo gavosi žaisti tokių savo klaidų, labai daug padarė. O aišku, Ryliškytė ir Baskutytė nu, truputėlį yra skirtumas, kaip pasakiant, stipresnės šiekės tikrai taip, kad sunku su jam kovoti. Na, galima žvelgti iš šviesios pusės tokios dvikovos labai jaunoms sportininkėms galimybę kaupti patirtį, ypatingai Kornelį ir Ryliškytį, kuriai tik 13 metų. Taip, tai aš kaip ir prisimenant mane save pačią, kaip sakant, kai ten pirmus tuos čempionatus Europos čempionatus žaidžiau ar ten pasaulio, sakau, merginos nėra ko prarasti, visiškai reikia kiekvieną tašką žaisti, išnaudoti visas progas ir tiesiog atsipalaidavus be įtampos tiesiog. O taip, kiekvienas toksai mačas tikrai duoda labai daug naudos, taip kad, nu, pažiūrėsim ateityje. Dabar svarbiausia mums yra su Serbijom. Na, būtent kokios mintys prieš tą dvikovą su Serbija įsivaizduoju, na ir jūs patys stengsitės ar ne atstovauti rinktinėje ir mesti visas pajėgas į tą mačą? Nu, su Serbijom jo laukia kovo mėnesį mačas ir bandysim čekės kaip nors nugalėti. Rezultatų mums reikėtų 3-1 laimėti ir nežinau, reikės gal ar tai kažkokia treniruočių stovykla, kur jo visas pajėgas reikės mesti. Tikslas įmanomas? Aš manau, kad tikrai taip.